susidomėjusius šventuoju raštu pagilinti žinias iš šventojo rašto, galbūt pakelti savo jau ir žinomų žinių lygį ir kvalifikaciją. Ir čia mes esame iš įvairių bendruomenių, šitas projektas yra ekumeninis, dvasininkų ekumeninė grupė. Turėjau gražią jau patirtį pavasarį kartu su daktaru Giedriu Sunyčiu, kuris bus pirmas lektorius švento rašto studijų. Keletą seminarų mes turėjome pavasarį iš apaštalo Pauliaus laiškų. Tai buvome tiek paliesti šito teksto, jog pasvarstėme ir nusprendėme, kad norėtume, jog tęstųsi šito švento rašto studijos. Ir tos žinios pasitarnautų įvairių bažnyčių žmonių ugdymui, tarnautojų ugdymui, katechetų ugdymui. Tokius turtus tikrai reikia atskleisti, jais dalintis. Ir šiandien mes pradedame išties šitas studijas ir tai pirmas susitikimas. Iš viso bus 9 susitikimai, o 3 per sezoną. 3 rudenį, 3 žiemą ir 3 pavasarį. Tikrai kviečiame dalyvauti visuose susitikimuose. Vis pamatysite naują aspektą. Rudenį įvadas į Naująjį Testamentą, žiema Senojo Testamento naratyvas ir jo žinia, ir pavasaris sinoptinės evangelijos. Tai tikrai bus šaunus laikas drauge. Dabar kas iš ties baigsite visą šitą kursą ir norėsite gauti kvalifikacinį pažymėjimą, reikėtų tiesiog užsiregistruoti jau šiandien arba kitą mėnesį. Taip pat bus pertraukos, pertraukų metu kviečiame bendrauti, susipažinti, draugauti ir gal truputį galime dabar leisti tą susipažinti. Man reikia tavęs daugiau, man vakare reikia tavęs daugiau. Žodžiais neišreikš, man reikia tavęs daugiau. Nebeistant įvinti, man reikia tavęs. Jėzų, iš pati. Aš ką manau, tau dieną, nieko nėra. Aš karaliu, ramybės valdove, trokštų šlovinti tave žemę. Ir jam šlovinti kartu ir patirti, kaip jo meilė liečia mūsų širdis. Ir kai ištirpsta laikas, bet kokios sienos, ir mes visi esame broliai seserys vienoje vietoje, prie viešpaties malonės sosto, prie jo žodžio, kurį visi skaitome. Ir tikrai su malonumu šiandien pristatau mums pirmąjį lektorių, kuris mus mokys, mums dėstys, mums tarnaus iš visos širdies, daktarą Giedrių Saulytį. Dalis iš jūsų gerai labai pažįstate, iš tam yra gal kai ką pažįstamas tai labai trumpai. Giedrių pažįstu jau 30 metų, 30-mečiai. Mes buvome ir labai ilgą laiką tokia artimi bendražygiai ir dabar esame draugai ir bendražygiai taip pat. Tai ugninės pamokslininkas nuo pat jaunystės. Tai gilus pastorius, tai išmintingas teologas ir biblistas. Ir tas, kuris myli Dievo žodį, kuriam atsiveria Dievo žodžio lobiai. Ir pastaruoju metu jis darbuojasi prie Naujojo Testamento vertimo, prie apaštalo Pauliaus laiškų. Ir lapuose yra ir kiti Naujojo Testamento autoriai, kuriuos vers.
Ir ši komanda apskritai yra tokia unikali ir projektas yra unikalus tuo, kad visi trys lektoriai jie šiuo metu darbuojasi vienoje komandoje Lietuvos Biblijos draugijoje, versdami naująjį testamentą. Kai kurie verčia evangelijas ir Dionė verčia laiškus. Tai tie, kurie su tekstu, su originale kalba, dirba dabar šiame laike nuolatos, galime sakyti, ir atranda nuostabių dalykų. Tad šiandieninė tema mūsų susitikimo yra evangelisto Mato tiltas tarp Seno ir Naujojo Testamento. Prašom, Dieve, ačiū. Iš tiesų labai jauku būti čia, šiame pastoracinėme centre, drauge garbinti ir siekti pamilti Dievą dar labiau. Galiu paantrinti Svajūnui, kad troškimas yra ne tik tai atnešti kažkokią informaciją ir drauge pažinimą, bet troškimas yra susiliesti su Dievu dabar ir čia. Bene tiesiausias kelias pas Dievą tai ir yra jo minčių suvokimas. Šventojo rašto studijos skirtos tam, kad mes perprastume Dievą, o kai suprantame jo mintį, sykiu ateina malonė, meilė, ramybė. Tai, ką Karlas Raneris vadina Dievo potyriu. Dievo potyriu šiandien. Tai šito ir meldžiu, kad mūsų studijos draugė atneštų būtent gyvojo Dievo potyrį. Na, o tema yra labai aktuali man pačiam, kadangi šventasis raštas susideda iš Senojo ir Naujojo Testamento, bet jie tokie skirtingi. Ir juos apjungti, arba, na, kalbant filosofiškai, teologiškai, atrasti koreliaciją, kaip vienas siejasi su kitu, yra labai nelengvas uždavinys. O juo labiau, na, eiliniam krikščioniui. Štai Biblija, štai Dievo žodis. Bet žmogus pradeda skaityti Dievo žodį ir sako, kaipgi tas pats Dievas gali Senajame testamente įsakyti žudyti, o Naujajame testamente aukoti savo gyvybę. Todėl, na, grūmėsi bažnyčios mąstytojai per visą bažnyčios istoriją su šiais klausimais ir tebesigrūmė. Tai nėra lengvi klausimai, todėl, jeigu ir šiandien mes jo neišspręsime, žinokit, su mumis dar viskas gerai, viskas tvarkoj, nes tai nepaprasta, tai nėra paprasta. Bet mano galva, būtent evangelistas Matas, vienas iš 12 apaštalų, muitininkas, Levis, kuris, na, priimta tikėti ir yra Evangelijos pagal Matą autorius, padeda iš tiesų bent iš dalies mums, na, suartindamas tuos du skirtingus pasaulius, senąją epochą iki Kristaus ir naująją, kurią atneša Kristus, nutiesdamas tą tiltą. Man jisai padėjo. Ir manau, kad turėtų, na, po šios paskaitos padėti ir jums savo studijose, kai skaitysite arba kai girdėsite vieną ar kitą pamokslą ar straipsnį, suvokti geriau tą vienybę Dievo žodžio.
ryšį tarp senojo ir naujojo. Galbūt antroji paskaitoj, na, sekantį kartą dar mes turėsim tarsi tęsinį, tai bus tas vaizdas pildysis ir taps aiškiau ir tos teologinės pozicijos. Na, todėl dabar aš netgi pradėsiu ne nuo jų, o tiesiog nuo pačios Mato Evangelijos. Ir norėdamas vat priartinti jūs prie teksto, na, turėsiu ir tų graikiškų frazių, neišsigaskite skaidrėsi. Tai va, dabar galvoju, ar jis taip veikia, ar kitaip. Kažkaip tai... Na va. Evangelija pagal Matą yra pirmoji kanono evangelija iš keturių, evangelija pagal Morkų, evangelija pagal Luką ir evangelija pagal Joną. Pirmos trys vadinasi sinoptinės evangelijos. Ir apie tai pavasarį detaliau. Bet sinoptinės todėl, kad tarp jų esama labai daug bendrų daug bendrumo, tiek turinio, tiek žodžių vartojimų prasme, tiek stiliumi, nors taip pat ir savitumų, ypatumų. Tačiau, kai mes sakome keturios evangelijos, mes turime suprasti, kad pradžioje taip nebuvo, kad patys apaštalai tikrai nekalbėjo apie keturias evangelijas, kad ir ankstyvoji bažnyčia mąstė, kad yra viena evangelija. Evangelijon žinia, gera, maloni žinia, na, linksma žinia. Žinia, kuri atneša jaudulį, optimizmą, entuziazmą. Vat tokio tipo žinia yra ta evangelija, o čia yra paties Dievo žinia. Ir aš pradedu nuo Pauliaus, kaip matote, jisai sako, norėjome, panorome pasidalinti su jumis ne tik Dievo evangeliją, bet ir savo gyvybėmis. Paulius labai tiesus, evangelija yra Dievo. Autorius, įkvėpėjas šio laiško, šių pasakojimų pasiuntėjas, tas, kuris pasirašo iš tiesų, yra pats Dievas. Tai yra Dievo žinia ir Dievo evangelija. Tačiau tą Dievo žinia ir Dievo naujieną skelbiamą žmonėm, gerąją naujieną, perpasakoja jo pasirinkti žmonės, apaštalai, evangelistai. Na, priimta juos vadinti apaštalais, kai jie yra kontekste Jėzaus tarnystės, gyvenimo ir tarnystės. Bet kai jau mes turime Naująjį Testamentą kaip knygą, šiame kontekste paprastai jie vadinami evangelistais. Evangelistas Matas, evangelistas Morkus, Lukas ir Jonas. Taigi skirtingi autoriai. Ir galim tada jau sakyti, kad buvo daugiau nei keturios evangelijos. Nes štai Paulius pats sako, pasak mano evangelijos, Dievas teis žmonių slaptybės per Jėzų Kristų, per Kristų Jėzų. Ir labai įdomu, kad ta frazė graikiškai taip ir skamba, katato evangelionmu. Reiškia, yra tas kata, kaip jūs pamatysit, galbūt iš karto jums parodysiu. Yra kata Matijon, kata Markon, kata Lukan, kata Joanė. Bet taip pat ir katato evangelionmu, pagal mano evangeliją, pasak mano evangelijos. Tai yra kata Pavlon,
ar ne? Tai va čia, man atrodo, labai svarbu tai suprasti, kad Evangelija yra viena perpasakota pirmųjų ją girdėjusių arba tiesiai iš Jėzaus, arba Jėzaus apaštalų perduota. Ir dar, na, reiškia, jeigu dar detalizuoti labiau, na, pavyzdžiui, Morkus pagal bažnyčios tėvų pasakojimus lydėjo Petrą ir versdavo Petrą į graikų kalbą, na, nes iš kur Galilėjos žvejui tai mokėti, na, nors kažkiek jie galėjo mokėti, tuo metu graikų kalba buvo visuotinė, paplitusi. Bet tarkim, Morkus, na, bažnyčios tėvams reiškė, na, Petro vertėja, ta, kuris prie Petro visada būdavo, jisai praktiškai, na, jie taip net ir vadindavo galbūt, kad tai yra iš tiesų Petro evangelija. Bet ją perdavė Morkus, ją užrašė Morkus. Na, Lukas greičiausiai nevaikščiojo su Jėzumi, ar ne, jis prisijungė vėliau, jisai yra apaštalo Pauliaus misijų bendražygis ir partneris, bet jisai ištyrė jau tuo metu egzistavusias tas evangelijas, na, tos, sakykime, dalelytės, fragmentus, ir kaip pats savo evangelijos pradžioj sako, sudėjau tai, kruopščiai įtyręs į savo pasakojimą. Na ir tokiu būdu Luko evangelija yra tarsi plačiausia. Tai va tas kata dar, graikiškas žodelis, jis pažodžius reikštų pagal, ar ne, pagal, nors vėlgi priklausomai nuo sakinio struktūros įgauna įvairias reikšmes, šitas, na, žodelis nebūtinai netgi kalba apie autorystę. Jisai gali kalbėti ir apie stilių, bent jau numanoma. Pavyzdžiui, bažnyčios tėvai, sakydami septuaginta, ar ne, žinote šitą žodį. Septuaginta tai yra Senojo testamento vertimas iš hebrajų kalbos į graikų kalbą. Ir kadangi, na, diaspora žydų buvo didelė, o kalbėjo pasaulis tuometinis, helenistinis pasaulis graikiškai, nemažai žydų iš tiesų prarado savo šaknis ir tai nebegalėjo hebrajiškai perskaityti arba suprasti ir atsirado poreikis, na, Senojo testamento arba, na, Šventojo rašto graikų kalba jiems suprantamai. Ir ta vertimą, pasak legendos, atliko 70 vertėjų Aleksandrijoje. Ir tie 70 vertėjų, na, aš manau, tai legenda, nes jinai primena pasaką, vertė kiekvienas atskirai, bet kai baigė, pasirodė, kad jie visi išvertė vienodai. Na, aš kaip vertėjas galiu pasakyti, tai neįmanoma. Ta pati tekstą, nu, užtenka dviejų, ką ten jau, keturių žmonių, nekalbėkime apie 70 ir bus tai skirtingi vertimai. Todėl, kai sako, vat, yra pažodinis vertimas ir iš tiesų Biblijos draugija rengia ir pažodinį vertimą ir Linas Šipavičius dirba prie jo. Bet kai sakoma pažodinis vertimas ir jeigu tu galvoji, kad pažodinis vertimas bus vienas, tai labai klysti. Nes kiek žmonių vers pažodžiui, tiek tų vertimų ir bus skirtingų. Neįmanoma, reiškia, to, tai yra misija neįmanoma, uždavinys neįvykdomas. Na, bet tuo ta legenda pabrėžia tai, vėlgi, tą įkveptumą dieviško, kad na, vertėjai susidūrė su tuo, kuris yra aukštesnis už juos. Ir todėl tas aukštesnis juos įkvėpė vienodą ir jie sutarė. Na, kaip tam bebūtų, septuaginta atsirado ir jinai buvo plačiai skaitoma Jėzaus laikais žydų. Ir, na, apaštalų, ypač Mato evangelijoje, kai yra cituojama
Senasis testamentas, mes apie tai kalbėsim daugiau, yra akivaizdu, kad nemažai citatų yra pažodžiui paimtos iš Septuagintos, tačiau jokių būdų ne visos. Ir čia už tą ne viskas taip paprasta. Bet kai bažnyčios tėvai kalbėdavo apie Septuagintą, o Septuaginta tai yra iš lotyniško žodžio 70, va čia tas 70 reiškia. Tai sakydavo, kaip sako 70 arba pagal 70 vertimą. Pagal, ar ne? Ir akivaizdu, kad tada jau negalim netgi pasakyti pagal Matą, pagal Luką, pagal Paulių, bet pagal 70. Kitais žodžiais tariant, tai yra net ištisa mokykla. Tai yra, gali būti ir komanda, kaip mes šiandien įvardintume. O tai jau reiškia, pagal vat, tos mokyklos požiūrį, ne, ir kai, jeigu mes taip traktuotume, mes nesuklystume. Nes labai dažnai yra su autorystė taip, kad na, mes nežinome ir negalim 100% sakyti, kad Matas užrašė. Ne, bet Matas užrašė. Nes apie Paulių mes galim pasakyti. Nes yra tie laiškai, kas klausė. Apskritai Paulius savo laiškus pradeda nuo prisistatymo. Paulius, Jėzaus Kristaus apaštalas, Dievo valia pašauktas. Ir tada dar gale jisai sako, o šituos žodžius užrašė ne mano sekretorius, o aš, Paulius, rašau didelėmis raidėmis. Ir tai yra ženklas, kad tas laiškas tikrai mano, nuo manęs. Tai va čia apie tokį laišką mes galim sakyti, neginčiama autorystė, tai yra apaštalo Pauliaus laiškas. Jeigu mes kalbam apie visas evangelijas, ten nei vieno nėra autoriaus pasirašytos tos evangelijos. Ir užtat, reiškia, autorystė ir mus pasiekė iš vėlesnių pasakojimų. O ypač, kai tie pasakojimai dar šiek tiek nesutaria, na, galim sakyti, kad mes tvirtai nežinom, bet priimta taip laikyti. Ir na, todėl Evangelija kata matijon pagal matą turi savo savitumų, savo ypatumų ir mes juos, na, pastebėsime, išskirsime. Ir šiandien iš tiesų tai ir yra mūsų pagrindinė tema, pagrindinis uždavinys. Įvardinti tą Mato Evangeliją, jos aspektus ir pasižiūrėti, vat, kaip jinai mums padeda priimti senąjį testamentą arba paruošimus to testamento suvokimui. Taigi, kalbant apie katą matijon pagal Matą, o va tas pavadinimas graikiškas, jisai yra papirusuose, jisai atsiranda, va, šitas pavadinimas. Todėl, na, dabar labai dvejoti, kad tai ne Matas parašė, vėl nėra priežasčių, bet tai yra pagal Matą. Taip kaip Matas tą matė. Nors vėl, aš manau, galbūt Linas jums papasakos labiau, aš galiu tik užsiminti dabar, kad, na, vat žiūrėkit, pirmasis aspektas, vieta kanone. Evangelija pagal Matą yra pirmoji Naujojo Testamento knyga ir mes pamatysim, kad labai teisėtai, labai deramai. Bet iki 19 amžiaus praktiškai niekas nedvejojo, kad ir chronologiškai jinai parašyta pirmoji. Ne tik tai kanonė yra pirmoji, bet kad jinai anksčiausiai buvo parašyta. Tačiau na, mokslininkų, tyrėjų atidus skaitimas Naujo Testamento pradėjo kvestionuoti tą įsitikinimą. Ir šiandien didžioji biblistų dalis įsitikinus, kad Matas ne pirmasis parašė, kad kur kas daugiau tikimybių, kad Morkus parašė anksčiau už Matą. O Matas jau naudojosi Morkaus
evangelija ir mums nežinoma evangelija arba evangelijos fragmentais, kurios pavadinimo mes nežinom, todėl teologai ją vadina Q. Iš vokiško žodžio kvelė šaltinis. Jo. Kad va šitie du šaltiniai, Morkus ir nežinomas autorius arba net grupė, tai kas cirkuliavo jau tie pasakojimai, sugulė į Mato evangeliją, kad Matas buvo ne tik autorius, bet ir redaktorius, kuris apjungė. Aišku, vėl konsensuso nėra, negalim pasakyti, kad visi absoliučiai taip tiki. Bet yra labai įtikinamų argumentų ir tai ne mūsų tema dabar. Mums nereikia įrodinėti, tiesiog mes galim pasakyti drąsiai vieną ką. Kad Matas buvo plačiai skaitomas ankstyvojoj bažnyčiai, labai plačiai skaitomas. Bažnyčios tėvai jį mini. Ir įdomiausia, kad tas žmogus, kuris Mato, na, nemylėjo, švelniai tariant, reiškia, ir iškirpo jo evangeliją iš savo, na, mokymo ir raštų, kuriuos jis perdavė savo mokiniams, tai buvo Markijonas, 144-ais, antro amžiaus. Va, žiūrėkim, net vidurio dar nėra, Romoje jisai skelbė, na, mokymą kaip krikščionis, bet bažnyčios ganytojai labai greit pradėjo jaus, kad tas mokymas tikrai nėra apaštališkas ir atmetė jį kaip klaidingą Markijono mokymą. Tai vat paradoksas, kad jo priešas mums šiandien geriausiai įrodo tai, kad jis buvo skaitomas, Matas. Matas buvo, na, plačiai skaitomas. O Markijonui Matas kliuvo dėl tos paties priežasties, dėl tos pačios priežasties, dėl ko jis mums padės. Jam buvo per daug žydiškas. Matas buvo per daug palankus senajam testamentui. O Markijonas vat būtent nesugebėjo sutalpinti senojo testamento dievo ir naujojo testamento dievo. Nes jam senojo testamento dievas, tai yra Izraelio Jahve, buvo rustus, negailestingas. O naujojo testamento dievas, kurį Jėzus apreiškė kaip mūsų dangiškai tėvą, gailestingas, mylintis dievas. Ir jis pasakė, na, padarė išvadą, kad šitie du dievai negali būti vienas ir tas pats dievas. Todėl Jahve buvo dievas, bet žemesnis už tą, kurį Jėzus apreiškė. Todėl jis krikščionims neberūpi ir nesvarbus, o Matas, Matui visgi jis rūpėjo, iškirpkim Matą. Reiškia, na, tai jo. Apskritai, kalbant vat, apie tas žirklės biblinės, ar ne, jos per bažnyčios istoriją ne kartą pasitaiko ir netgi labai rimti teologai, jeigu jiems duoti tas žirklės, jie mielai nukirptų. Tai, ko jie nesutalpina. Nu, pavyzdžiui, Martynas Liuteris nu niekaip netalpino Jokūbo laiško. Niekaip jis netalpino ir sako, nu nereikia čia didelės išminties, perskaitykit Pauliaus laiškus ir tada perskaitykit Jokūbo laišką ir suprasite, kad tik negali kalbėti šitie du žmonės apie tą patį tikėjimą. Tai netelpa. Na, bet Liuteris buvo jau vis tiek kito amžiaus žmogus, jis nekirpo to, bet jeigu jam duot žyklės, jis jį iškirptų. Ir šiaip, ir jis ne vienoj vietoj tą atvirai pasako. Bet vat, apie apaštalą Paulių, kuri, na, aš irgi kuo toliau, tuo labiau pamilstu jį versdamas, jis pasakė, tai, reiškia, Paulius yra mano Katerina van Bor. Mano žmona, kitai žodžiai tariant, na, Liuteriui, reiškia, Paulius sukeldavo be galo intimius jausmus.
Na va, o reiškia, jau šitas Jokūbas, na, priešingas, ar ne? Tai vat, ką tai parodo? Tai parodo, kad šventasis raštas yra pilnas įtampų savyje, kad jis turi skirtingus polius, bet mes suklysime, jeigu mes pabandome įtampą sumažinti. Vat kur mūsų. Mes norim lengvo šventojo rašto, paprastos evangelijos. Tačiau taip nėra. Yra šventas raštas gilus, pilnas įtampų, prieštaravimų. Ir jeigu mes rimti studentai, tikri mokiniai, mes turim grumtis su visu tuo. Nekerpant nieko, neeliminuojant. Tai va, tai žodžiu, kad Matas tampa pirmąją kanono knygą, kur kas aiškiau mes pamatysim per turinį, bet vat toks kontekstas, kad jis turėjo, kaip na, Mato tekstas, turėjo savo priešininkų ir vienas ryškiausių buvo na, Markijonas. Taigi grįžtų prie to, kad tik 19 amžiui praktiškai na, jau kaip pradėtas tekstas kritiškai vertinti, o po to redakciškai žiūrėti, suvokta, kad greičiausiai na, pirminė evangelija iš vis mums nežinoma, kuri cirkuliavo drauge su evangelija pagal Morkų ir Matas naudojosi, matomai, tai bent įtikimiausias toks šaltinis, bet to yra ir Papijo, tai vėl antro amžiaus bažnyčios tėvo liudimas, išlikęs vėlgi, jis apie Matą taip yra pasakęs, kad Matas parašė hebrajiškai, Matas parašė hebrajiškai posakius arba žodžius, po to jos interpretavo graikiškai, na ir dar kažkoks, tai tas vat vienas sakinys. Iš čia bažnyčios tėvai nedvėjojo, padarė išvadą, kad visų pirma Matas parašė hebrajiškai. Ir kad egzistavo hebrajų kalba, arba tuo metu aramėjų, aišku, jau, na, kai jie sakydavo hebrajiškai, jie vis tiek rašydavo jau tuo metu aramėjiškai, nebe senąją hebrajų kalbą. Ir, na, po to išvertė į graikų. Bet šiandien tyrėjai ne tik, kad nėra nei vieno atrastos tos hebrajiškos versijos, bet jau kitaip žiūri į tą posakį Papijo bažnyčios tėvo. Nes akivaizdu, skaitant graikišką tekstą, kad pavyzdžiui, jeigu tai būtų vertimas iš kitos kalbos, tai vat, senojo testamento citatos jos būtų vienodos. Dabargi, žiūrint į senojo testamento citatas Evangelijoje pagal Matą, akivaizdu, kad jos yra iš skirtingų šaltinių. Tiek iš mano minėtos Septuagintos, tiek iš kitų cirkuliavusių, graikiškų vertimų, Septuaginta buvo ne vienintelis graikiškas tekstas Senojo testamento. Ir taip pat akivaizdu, kad na, visgi jie skaitydavo ir hebrajiškai. Ir vėlgi hebrajiškas vėl ne vienas tekstas na, egzistavo. Ir jeigu tai būtų vertimas, labai keista, kodėl staiga tos citatos iš skirtingų šaltinių, nes tai tiesiog jaustusi stilistiškai. Todėl mažai įtikinama, o Papijo tas komentaras traktuojamas, kad būtent Matas mąstė žydiškai. Jo adresatas buvo visų pirma Izraelio tauta. Jisai, reiškia, Matas myli, va, kaip ir Paulius esu sakęs, tos savo tautiečius ir nori jiems prabilti taip, kad jie Jėzų priimtų kaip savo lauktąjį Mesiją. Bet jie to jausmo Jėzaus atžvilgiu neturi. Ir Matas stengiasi jį pažadinti. Ir tokiu būdu jisai masto žydiškai, rašo, na, reiškia, nerašo hebrajų kalba aramėjiškai,
O rašydamas graikų kalba, jis, na, žydams suprantamu būdu, būtent perteikia tuos posakius, kurie jau egzistavo. Tuos trupinius, logoj tam pasakyti, logoj, na, pažodžiui tai žodžiai. Tuo metu egzistavusius žodžius jis perteikė hebrajams suprantamu būdu ir interpretavo. Čia ir yra ta, ne tai, kad išvertė, nes tas žodis gali ir interpretuoti. Va čia ir yra ta evangelija, kad tą matėjom, pagal matą. Jis juos, na, naudojo ir juos išguldė vat tokiu būdu. Taigi, evangelija pagal matą pirmoje kanone, struktūra, penkios dalys, ir tai labai įdomu. Tai vat ta mato evangelijos struktūra vėl yra pirmas, na, atradimas biblistui, skaitančiam graikų kalbą. Nes tai yra vienintelė evangelija, kurioje penkis kartus atsikartoja ta pati frazė, kiegeneto hote etelsen hoisus. Pažodžiui tai būtų ir atsitiko, kad Jėzus pabaigęs mato 7:28 šios žodžius arba tuos žodžius, kažkas ne taip. Gerai. Kodėl pas mane taip? Aš per daug peršokau tikriausiai. Ne. Gerai, žiūrim. Ieškom. Va. Atsiprašau. Tai vat, tai kiek geneto hote telesen hoisus? Pirma, tu slogos tutus. Na, baigęs tuos žodžius. Ir atsitiko, mes apskritai nebeverčia lietuviai, nu kaip tu išversi, ir atsitiko, mes taip nesakom, ir atsitiko. Tiesiog skaitysim, baigęs kalbėti, ar baigęs tai mokyti ir taip toliau. Antru atveju ir atsitiko, kad baigęs pamokymus, nurodymus, arba ir atsitiko, kad pabaigęs tas parabolės, tai yra palyginimus. Ir atsitiko, kad vėl tuos žodžius 19 skyriui kartojasi tas, kas 7 skyriui, identiškai. Ir galiausiai 26 skyrius yra beveik identiškas, tik tai dar atsiranda pantas. Ir atsitiko, kad Jėzus pabaigęs visus šituos žodžius. Visus tuos žodžius. Taigi, pradėta mąstyti, kad autorius be abejo atsitiktinai negalėjo to parašyti, kad čia buvo sąmoninga intencija, kuri suteikė Mato Evangelijai struktūrą. Ir ta struktūra atrodyt galėtų va taip va. Kad Mato Evangeliją mes galim padalinti penkias dalis arba penkias knygas, kurios vėl yra labai gražiai susijusios. Pradžioje eina pasakojimas, naratyvas, o toliau eina pamokymai. Tai va, trečias, ketvirtas skyrius būtų pasakojimas, na, apie krikštą, apie pagundimus dykumoje, apie, reiškia, va, tą dalį, o penktas, septintas skyrius gerai mums žinomi. Tai yra kalno pamokslas, vadinamas kalno pamokslas, Jėzaus evangelijos širdis. Toliau vėl antroji daly būtų 8-9 skyrius, pasakojimas, 10 skyrius, pamokymai apaštalams. Panašiai trečioji dalyje, tik tai pamokymai jau iš valties. 18 skyriui pamokymai apie tai, kas didžiausias Dievo karalystėje. Na, o paskutinis pamokymas, tai yra 23 skyrius pasmerkė fariziejų veidmainystę ir 24-25 atsako į klausimą, kada ateis pasaulio pabaiga, koks Jėzaus grįžimo ženklas. Iš tiesų šita struktūra
labai koherentiška, atrodo logiška, nors vėl ne visi sutinka, tačiau niekaip negali paneigti to savitumo. To nerasim nei pas Morkų, nei pas Luk, kitose sinoptikose. Tai reiškia yra Mato ypatumas. Ir dabar pradėdamas, nu gerai, penkios knygos. Tai greičiausiai yra aliuzija į Mozės penkiaknygę. Ne? Kadangi Tora susideda iš penkių knygų ir Tora buvo pagrindinis Senojo testamento mokymas, tai pirmatas, kalbėdamas tiems patiems tautiečiams, pateikia naują Torą, naują mokymą, kurį atnešė Jėzus Kristus. Juo labiau, kad Kalno pamoksle pats Jėzus vėlgi penkis kartus kartoja, jūs esate girdėję, kad protėviams buvo pasakyta. Ar ne? Nežudėj, kas nužudo, turės atsakyti teisme. O aš jums sakau, jei kas pyksta ant savo brolio, turi atsakyti teisme. Jūs girdėjote, kas buvo pasakyta. Bet štai viskas nauja. Aš jums sakau, be abejo, Jėzaus priešininkams tai buvo suklupimo akmuo ir papiktinimas. Kas tu manai esas? Kas tu tariesi esas? Protėviams kalbėjo Mozė. Kas gali prilikti Mozei? Mozė, na, mūsų tautos valstybės sukūrėjas, mūsų tikėjimo ir įstatymo davėjas. Kas jam gali prilygti? Bet aišku, krikščionis sakys, bet jis pasakė, tas pats Mozė, Dievas pažadins pranašą kaip mane, jo klausykite. Jie rodys į tai, bet didžiai daliai, na, klausant Dailidės sūnaus iš Galilėjos, na, protėviams buvo pasakyta, o aš sakau, turėjo būti tikrai ambivalentiški jausmai kilti ir tai, na, paaiškinama, bet mes matome Matą, kuris akivaizdžiai guldo krikščioniškos teologijos pamatus, tos naujosios sandoros pagrindimą. Ir vėl, ar tai atsitiktinumas, kad jis penkis kartus šitą frazę atkartoja kažkokiu tai aktualiu klausimu. Jiems aktualiu klausimu. Paimkim, paskutinį, jūs esate girdėję, jog buvo pasakyta, mylėk savo artimą ir nekęsk priešo. O aš jums sakau, mylėkite savo priešus. Ir melskitės už savo persekiotojus. Bet šitas Jėzaus pacifizmas vėlgi niekaip nesiderino su militarizmu dvasiniu ir ne tik, kuris tuo metu vyravo Izraelyje, trokštant išsilaisvinti iš Romos priespaudos. Jėzus sako, iš kitos priespaudos jums reikia išsilaisvinti. Iš dvasinės priespaudos. Iš vidinės priespaudos. Ir dalis tos priespaudos tai neapykanta. Neapykanta kitokia, neapykanta kitam. Todėl jūs turėtumėt, norėdami laisvės, išsilaisvinti iš neapykantos ir pamilti tą priešą ir pasimelst už savo persekiotoją, o ne jį nudurti, susika, nepralieti jo kraują. Taigi, vat, tokie du argumentai leidžia mums laikyti bent jau darbinę, ar ne, teoriją, bent jau tikrai pagrįsta prielaida, kad Matas sąmoningai išguldė savo naratyvą, na, kaip aliuziją į Mozės penkiaknygę. Ar turit klausimų? Beje, na, priminsiu, kad šitame formate, jeigu kažkas tai vat kirba ir norit tuo metu paklausti, būkit drąsus, galit pakelt ranką ir pabandysim kalbėtis. Jeigu
Jo. Kaip? Todėl, kad ji buvo, na, kodėl galim taip pasakyti? Reiškia, daug kas apgailestauja, kodėl Radvilas Juodasis išleido Brastos Bibliją lenkų kalba, o ne lietuvių. Čia buvo atsakymas. Todėl, kad tuo metu skaitė. Ir hebrajai, kaip sakiau. Nes žydams nebūtų septuagintos poreikio, tai yra, nes septuaginta buvo ne graikams skirta, ne helenistinė pasaulyje, tai buvo žydams. Adresatas buvo septuagintos jau Senojo testamento žydų bendruomenės. Septuaginta buvo skaitoma ir sinagogose. Taip, kad didelė po... Be abejo, vat, Jeruzalėje, centruose judaizmo buvo saugoma hebrajų kalba ir skaitoma tik hebrajiškai, iš čia ir menkinantis tų hebrajiškų sinagogų požiūris į helenistinės sinagogas dėl šito. Bet šiaip, reiškia, na, kaip didžioji dalis... inteligentų arba apskritai skaitančių žmonių Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje kalbėjo, skaitė lenkų kalbą. Ir leidžiant Bibliją atrodė logiška leisti lenkų. Mums, kaip toliau, kai lietuvių kalba visgi nukonkuravo, mes apgailestaujam, juk jie galėjo išleisti ir lietuvių kalbą. Tai va toks būtų atsakymas. Gerai, einam tada toliau ir prie pirmos eilutės Mato Evangelijoje, kuri prasideda fraze ir mes ją patyrinėsim atidžiai. Tai, ką aš pasakiau iki tol, bet žinokit, aš dabar kalbu ir galvoju, aš kai ką praleidau pačioj struktūroje, bet mes prie jos grįšim. Nes aš ten buvau išskyręs 5 Mato požymius, kuriuos mes panagrinėsime, tai yra vieta kanone, priminsiu, pirmoji evangelija, tada struktūravat trumpai atkreipim dėmesį ir vėl tai jokių būdų neišsamus aptarimas, tiesiog apžvalga. Ir trečia, tai yra Izraelio istorija Jėzaus kilmės knygoje. Vat ties to mes sustosime. Nes tai prasideda Mato Evangelija ir tai yra labai ryški ypatybė Evangelijos pagal Matą. Na, toliau jau mūsų dėmesys sekantį kartą nukrypsi pranašystės, Senojo testamento pranašysčių citavimas, prologe ir toliau Mato Evangelijoje. Na, ir mes po truputį išgryninsim tą pagrindinę mintį. Tai ir yra įspėjimas žydams. Vėlgi, galimas dalykas, kad ta auditorija buvo maišyta, tai nebuvo vien žydai. Nes toks, pasaulis, kaip ir mes šiandien, nors daug lietuvių gyvena ir Šiauliuose, matomai yra ir kitos bendrijos, ar ne tautos, yra ir rusai, yra ir žydai. Ukrainiečiai yra. O dabar jau ir iš rytų žmonės važiuoja. Tai taip ir anam pasaulyje, ypač Aleksandro Makedoniečio mes turim prisiminti. Nugalėtame pasaulyje, graikų kultūros suvienitame pasaulyje ir romėnų galios valdomam, toje mišrainėje buvo visos tautos. Todėl jokia, aš sakyčiau, joks Naujojo testamento kūrinys nėra išimtinai skirtas tik žydams arba tik, reiškia, netgi laiškas hebrajams. Ar ne, mes turime laišką hebrajams. Ir tai jokių būdų nėra vien tik žydams, nes mes skaitom ir pasisėmėm. Ir tuo metu pirmasis skaitytojas taip pat buvo ne vien žydai, netgi to konkretaus laiško. Todėl būtų per daug pasakyti, kad Evangelija pagal Matą yra Evangelija žydams. Aš to nesakau, jokių būdų. Bet labai tikėtina, žiūrint į šitos Evangelijos ypatumus, lyginant su kitom, kad arba tada Matas nori pagonis
supažindinti su žydų palikimu, tai yra su Senojo testamento, na, lobiais ir tuo parengiamuoju etapu išganimo istorijoje. Ir tokiu būdu arba jisai evangelizuoja žydus, vienas iš dviejų, bet greičiausiai ir viena ir kita, ne arba arba, o ir viena ir kita. Bet kuriuo atveju evangelijoje, kaip pamatysime, skamba labai aiškus įspėjimas jo tautiečiams, tai yra žydams. Na, labai aiškus aliarmas, na, signalas, pavojaus signalas, nes jam jie rūpi. Jeigu jie jam nerūpėtų, jis neskambintų varpais, na, apie artėjančias nelaimės, priešus ir panašiai, bet tai skamba. Ir, na, vat todėl, reiškia, aš sakyčiau, kad ta prasme Matas panašus į Paulių, kuris sako, kad aš tokiu būdu, skeldamas pagonims, viliuosi, gal pavyks pažadinti mano brolių pavydą. Na, juose va, tą pavydą, jeigu jie tiki Dievu, tai ir mes tuo labiau turim tikėti Dievu. Gi mes pirmesni buvo. Va toks mąstymas. Reiškia, kad jis galbūt nori pažadinti tą visgi, na, meilę Dievui Kristaus asmenyje. Ir aišku, pagrindinė visų jau evangelijų sinoptinių mintis yra ta, kad Jėzus Kristus yra žadėtasis Mesijas. Jį žadėjo pranašai, mūsų tautai jis buvo pažadėtas, jis atėjo, bet pas savuosius atėjo, o savieji jo nepriėmė. Štai kur problema. O tie, kurie priėmė, gavo galę vadintis Dievo vaikais. Tai vat priimti ir gauti Dievo jėgą, tą Matas norėtų, kas jo skaitytojas bebūtų. Bet tikrai dalis to skaitytojo yra žydai. Taigi dabar, aš turiu pasižiūrėti laikrodį, mes darysime pertraukas, tai vat, tai mes galim, na, dar turit jėgų, ar ne, dabar, arba dabar iš karto palsėt labai trumpai, arba tiesiog einam toliau, jungiu antrą bėgį. Gerai, visiems tinka? Gerai, tas, palaukite, ne, čia aš per toli. Taigi, Biblos genesijos į Jėzų Kristų, į jų David, į jų Abraomą. Jėzaus Kristaus, Dovido sūnaus, Abraomo sūnaus kilmės knyga. Ypatingai mus domina frazė dabar Biblos genesijos. Ne? Vat šita, kas verčiama kilmės knyga, vėlgi labai atrodytų paprasta, bet visai nepaprasta. Aišku, mums įdomi neatsitiktiniai pasirinkta kategorija Biblos. Na, nes iš čia kyla mūsų žodis Biblija apskritai. Ar ne? Biblija. Graikiškai Biblos. Pirminė reikšmė yra papirusas, papiruso augalas. Ne? Pirmieji knygų leidėjai, ar ne, ar rašytojai rašydavo ant papirus. Aišku, ir ant akmens yra rašyta. Kažkiek tai anksčiau, bet tai nebuvo patogu. Todėl papirusas buvo jau paplitęs senovėje ir ant jos buvo rašoma. Ir graikiškai tai ir yra Biblos. Bet aišku, kadangi svarbesnis tas augalas pasidarė dėl to, kas iš jo buvo daroma, o daromi buvo tai, ką mes šiandien pavadintume popieriaus lakštai, tam tikra medžiaga, kurios galima rašyti, todėl jau tas raižinys papiruso pavadintas Biblos. Arba gretimas žodis dar ir Biblon, tai yra nekatroji giminė.
Tai abudu jie cirkuliuoja ir yra net naujame testamente, abudu minimi taip pat. Tai mes turime, reiškia, na, lapą, lakštą, o kadangi ant jo kažkas parašyta, tai vat mes turime jau žinią, pasakojimą, mes turime knygą, ar ne? Vat taip va, mes gauname, kad Biblos yra knyga. Ar ne? Įrašas kažkoks, tai tekstas užrašytas, ten galėtų sąrašas būti ir visa tai Biblos gali reikšti, priklausomai nuo konteksto, atmintinė, kronika, evangelija galiausiai, reiškia. Tai va ta žodis labai įdomus, o daugiskaita Biblija yra knygos, na, arba tie jau daugiskaitoj, kas tai bebūtų, reiškia, tekstai. Galim netgi taip sakyti. Biblija yra tekstai. Ir nesuklysim, tai bus tiek etimologiškai, tiek teologiškai tikslus apibūdinimas. Kas yra Biblija? Biblija yra tekstai. Tekstai apie ką? Tai vat Matas sako, šitas tekstas Biblos bus genesijos į su Kristu. Pažodžiui, tai būtų genezės kilmės pradžios knyga, ar ne? Genezė tai yra kilmė, pradžia. Tai pradžios knyga. Vau! Wow. Ir tada tu lošteli, jeigu esi susipažinęs su šventuoju raštu. Nes šita frazė jau yra Senojo testamento frazė. Ir ne tik Senojo testamento frazė. Tai yra Senojo testamento pirmoji knyga. Genesis. Pradžia. Ne? Pradžios knyga. Pirmoji Biblijos knyga. Ar gali tai būti atsitiktinumas? Nepanašu. Panašu, kad Matas, tai yra autorius, tą daro sąmoningai. Jis sako, nauja pradžia. Štai jums nauja pradžia. Buvo pradžia, pradžioje Dievas sukūrė dangų ir žemę. Va, nauja pradžia. Dabar Genesis. Hebrajiškai yra toledot. Ar neįsikraipė? A, įsikraipė. Vat viena net ne... Žinot, kompiuteriai neįskaito tų šriftų. Ir aš stengiausi ir vienai per kitaip, kad jis, bet visgi viena raidė, jūs matot, saulutė nupiešė. Hebrajiška raidė, bet skaitom iš dešinės į kairę toledot. Štai yra raktinis pradžios knygos žodis. Ir aš turėjau labai gerą biblistą, profesorių, savo dėstytoją, hebrajų kalbos ir hebrajų egzegezės, kuris sakydavo, jei kai skaitot ir atrandat žodį toledot, žinokit, kad čia vyksta kažkas labai svarbaus. Čia raktinis žodis suprasti pradžios knygai. Ir vat graikai tą išsivertė, vat, na, žydai, ne graikai, žydai, vertėjai, kurie vertė septuagintą, išvertė hebrajų į graikų, pasirinko genesis, būtent, na, toledot. Dabar imam tuos pavyzdžius du. Žiūrėkit, jų yra daugiau, bet užteks dviejų. Tokia yra dangaus ir žemės kilmė. Čia burbulio vertimas, ar ne, parengtas. Dangaus ir žemės genezė. Bet Rupšio vertimas sako, toks yra pasakojimas apie dangų ir žemę. Ar yra skirtumas? Yra skirtumas. Kuris teisus? Abu.
Na taip va. Nes toledot yra ir kilmė, ir pasakojimas. Vienas kitame, du viename. Ir tada vienas vertėjas sako, man atrodo, toks yra pasakojimas apie dangų ir žemę. O kitas sako, ne, tai yra kilmė. Aš verščiau, jeigu, na, reikėtų, galbūt, toks yra pasakojimas apie dangaus ir žemės kilmę. Ir mes perteiktume, na, juos abu sujungtume. Ir nesuklystume, nes tas žodis turi abi, na, reikšmes arba reikšminius atspalvius. Jie susijungia. Bet vėl priklausomai nuo konteksto, mes matome penktam skyriui pradžios knygos. Yra pasakyta, šita yra Adomo palikuonių knyga. Štai Adomo palikuonių kartų sąrašas. Na, jūs matot, tas knyga sąrašas. Ir kaip prieš tai skaidriai matėt, kad tai iš tiesų galimi pasirinkimai, galimi sprendimai. Bet kaip tai bebūtų, ką mes, kokią išvadą galim savo padaryti. Kad taip kaip Senasis testamentas prasideda nuo dangaus ir žemės sukūrimo, nuo pirmojo žmogaus Adomo sukūrimo, taip Naujasis testamentas pradeda kalbėti apie naujos kūrinijos pradžią. Ir jeigu Adomui atiduota yra senoji kūrinija valdyti visą pasaulį, tai Matas nori perteikti tai, kad naujoji kūrinyje, kuri tuo metu vadinama Dievo karalystė, ar ne? Dievo karalystės evangelija, tai irgi Naujojo testamento išsireiškimas, bet ta Dievo karalystė, detalizuosim truputį, tai yra ta platesnė, ne tai kaip kažkokia karalystė, tai yra iš vis naujoji kūrinyje. Ir čia mes turime naują žmogų, Jėzų. Paskutinį Adomą pagal Paulių arba antrąjį Adomą, kuriam yra atiduotas pasaulis, naujas pasaulis. Dievas senąjį pasaulį atidavė pirmajam Adomui, o naująjį pasaulį jisai dovanoja antrajam Adomui, kuris sykiu yra ir paskutinis Adomas, nes senoji kūrinija praeis, o naujoji išliks. Naujoji kūrinija yra amžina. Tai, kas sena, praeina, o tai, kas nauja, amžina ir pasilieka. Tai evangelijos širdis, pulsas. Štai geroji naujiena. Tai yra daugiau, kai sakoma, tai Genezės knyga, pradžios knyga, kokios pradžios, naujos pradžios ir naujos kūrinijos. Čia aš negaliu nepacituoti Pauliaus, kuris tą pačią mintį, tik tai jau išplečia. Sakykime taip, apaštalai vaikščiojo vienoj dvasioj, jų teologijos buvo skirtingos. Apaštalai skelbė vieną evangeliją, tačiau jų pristatymas buvo skirtingai žodžiais. Paulius išsako tą patį, ką Matas numano, ką jis užkoduoja toje vienoje frazėje, Paulius išaiškina, praplečia. Taip ir parašyta, pirmasis žmogus Adomas tapo gyva siela, o paskutinis Adomas gyvenimą teikiančia dvasia. Tačiau pirma ne dvasios, o sielos žmogus. Ir tik paskui dvasios. Pirmasis žmogus iš žemės dulkių, žemiškasis. O antrasis žmogus iš dangaus. Koks žemiškasis, tokie ir žemiškieji. Ir koks dangiškasis, tokie ir dangiškieji. Tad kaip nešiojame žemiškojo atvaizdą,
taip nešiosime ir dangiškojo atvaizdą. Fantastika, tai yra evangelija. Dabar reikėtų man tai pasakyti, kiekvienas pasižiūrim į savo kūną, bet to nereikia man raginti, nes mes ir taip į veidrodį pasižiūrim, ar ne? Ir su metais sakom, o siaube. O geroji naujiena yra ta, kad visai nesiaubė. Ir apaštalas Paulius sako, nors mūsų išorinis žmogus diena iš dienos nyksta, mūsų vidinis, ką daro? Atsinaujina, jis naujėja. Ir dabar lygiai taip, kaip mes nešiojame Adomo rūbą, visi dabar, kas Adomo, kas Jėvos, bet šitą rūbą mes nešiojame, mes nuo jo negalim pabėgti, mes esam žmonės iš Adomo kilę. Lygiai taip pat, vat lygiai taip pat mes nešiosime šlovingą Jėzaus prisikėlusiojo iš numirusių kūną, rūbą, būsime į jį panašus. Tai tiek pat tikra, kaip tikra tai, kad šitas kūnas yra šiandieninis mūsų rūbas. Ir tada tu žiūrėk, tu jau šypsaisi, sakai, nebegalima liūdėti. Kodėl čia, nu, kaip tu čia liūdėsi? Yra amžinasis gyvenimas. Atėjo naujas žmogus. Yra ne tik senasis testamentas. Ačiū Dievui, yra ir naujasis testamentas. Yra naujo testamento žinia ir evangelija atnešanti mums viltį. Nežinau, kita citata didesnė, bet jinai, na, irgi tokia stipri, gal jūs leisite man visgi. Bent jau tai, ką aš... Nu, nes čia mano galva, ką ir sakiau, Paulius aiškina matą arba tą pačią mintį, perteikia. Nuo Adomo iki Mozės mirtis karaliavo net ir tiems, kurie nebuvo nusidėję, nusižengdami kaip Adomas, kuris yra ateisinčiojo provaizdis. O tas labai įdomu, kad apaštalai suvokė tą mintį, kad žmonija praktiškai turi du protėvius. Reiškia, na, žemiška ir dankiška, ir vat iš čia ta iš vis idėja transformavosi į senosios ir naujosios sandoros. Tai yra švento rašto, kaip mes jį žinome, struktūrą. Bet yra ne tik tai senasis testamentas, bet ir senasis žmogus. Yra ne tik naujasis testamentas, bet ir naujasis žmogus. Senoji sandora, naujoji sandora, bet yra senoji kūrinyje ir naujoji kūrinyje. Vat tą jie labai gerai suvokė. Šiandien aš nemanau, kad krikščionis tą labai gerai suvokė. Kokie masteliai yra to pašaukimo, kuris dovanojamas tam, kuris tiki Jėzumi Kristu. Taigi, Adomas yra teisinčiojo provaizdis. Tačiau nusižengimas nelygų dovanai. Jeigu dėl vieno žmogaus nusižengimo mirė daugelis, tai Dievo malonė ir vieno žmogaus, Jėzaus Kristaus, malonė daugeliui suteikta dovana yra daug didesnė. Graikiškai tas yra poloi malon. Daug didesnė. Na, kur kas didesnė. Ir jis šitame tekste atsikartoja net kelis kartus. Žiūrėkim, ne tik Paulius sako, ne tik lygiai taip tikra, kad kaip mes nešiojame Adomo paveikslą ir atvaizdą, nešiosime Jėzaus paveikslą ir atvaizdą, bet dar daugiau, poloj malon, žymiai daugiau. Tai ne tik tikra, tai dar daugiau tikra, negu tai, ką mes turime šiandien. Ne, jisai sako, vieno žmogaus nuodėmė nelygų dovanai. Dovana didesnė. Jūs matote? Dovana yra suteikta vieno žmogaus Jėzaus Kristaus malonė. Daugeliui suteikta dovana yra kur kas didesnė. Jeigu mirtis įsikaraliavo dėl vieno žmogaus, vieno jo nusižengimo, juo labiau dėl vieno Jėzaus Kristaus gyvenime karaliaus tie, kurie gauna malonės ir išteisinimo dovanos gausą. Taigi, kaip per vieną nusižengimą visiems žmonėms pasmerkimas, taip ir per vieną
teisingą veiksmą visiems žmonėms išteisinimas ir gyvenimas. Du žmonės, Adomas ir Jėzus, dvi pradžios, du protėviai. Na ir Jonas traktuoja Matą. Arba sakykime, Jonas perteikia tą patį, ką Matas, kalbėdamas apie Jėzaus kilmę, jisai rašo apreiškimo knygoje. Ir aš pamačiau naują dangų ir naują žemę. Nes pirmasis dangus ir pirmoji žemė praėjo. Ir jūros daugiau nebebuvo. Ir aš, Jonas, išvydau šventąjį miestą, naująją Jeruzalę nužengiančią iš dangaus nuo Dievo. Ir sėdintysis soste tarė: štai, aš visą darau naują. Jis pasakė man: rašyk, nes šitie žodžiai patikimi ir tikri. Ir jis man pasakė: įvyko, aš esu alfa ir omega, pradžia ir pabaiga. Hercheka kito telos, pradžia ir pabaiga. Nors tai galėtų būti pradžia ir tikslas, nes telos yra ir pabaiga, ir tobulumas, ir tikslas. Trokštančiam aš duosiu dovanai gerti iš gyvenimo vandens šaltinių. Žiūrėkime, Jonas jau atvirai kalba, Matas tik užuominą pateikia ir tu turi ją pats išsivinioti. Žydai, kurie studijavo raštus, jie niekaip negalėjo prabėgti pro tą užuominą, pro toledot, pro genesis, niekaip negalėjo prabėgti. Jiems tai taip aiškiai kalbėjo, kad jis kalba štai naują pradžią. Ne, ir galiausiai patys žydų apokaliptikai, tai yra, kai jie kalbėdavo apie paskutinės dienas, jau tuo metu nieks nedvėjojo, kad bus tas naujas dangus, nauja žemė, kad bus perkeitimas, kad ateis nauja epocha, naujas etapas. Tik tai dabar šitie, tai yra krikščionis, sieja tai su Jėzumi. Va čia buvo pasipiktinimas. Bet tai, ką jie kalba, jie gerai suprato. Jie turėjo gerai suprasti. Būtent, kad tai yra nauja pradžia ir naujos kūrinijos. Ar ne? Pradžioje Dievas sukūrė dangų ir žemę. O dabar yra ne dangaus ir žemės kilmės knyga, bet dabar yra Jėzaus Kristaus kilmės knyga. Sumato, dvi kilmės. Ir šita kilmės knyga ir baigsis, kai jinai bus baigta rašyti, kai bus surašytos visos kartos, toledot, vėlgi reiškia ir kartos, visi palikuonys Jėzaus Kristaus, visi tikintys, kurie per amžius skirtingų kartų atstovai tikėjo jų, jie taps tos naujos žemės ir naujo dangaus valdytojai drauge su Jėzumi. Va kokia ta žinia. O Jėzus yra alfa ir omega. Jėzus, galim sakyti, yra alfa senojo testamento, bet senasis testamentas turi ir omega. Jisai baigėsi, tada naujasis prasideda, kad Jėzus yra alfa naujosios kūrinijos. Ir ta omega dar neatėjo, bet Jonas ją regi, užbėgdamas į priekį, jinai būtinai ateis, tas naujas dangus ir nauja žemė, ta nauja Jeruzalė, žiūrėkit, nauja, naujas dangus, nauja žemė, nauja Jeruzalė, ir aš darau viską nauja, ir tas viską nauja ir įkūnijama Jėzuje tame viename asmenyje. Žiūrėkit, kur dar atradimas? Paskutinė Mato evangelijos eilutė. Taigi mes turim pirmos eilutės pradžią, ar ne? Kuri prasideda, kaip reiškia, Biblos genesijos. Jėzų Kristų į jų David, į jų Abraham.
Čia mes turime, reiškia, štai aš su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos, Ehostės suntelyjas, tu ajonos. Dabar sintelyjas arba siuntelyjas, čia vėl nežinom, kaip jie tarė tą žodį, yra ta pati šaknis kaip ir telos. Tai yra pabaiga. Ar ne, žiūrėkit, Jonas vartoja telos, o Matas sintelyja. Reiškia, pridedamas priešdėlis sin, telyja. Prasmė ta pati, nors sin visada reiškia bendrumą, tokį bendruomenės. Galim sakyti, visko pabaiga. Netgi taip tokį atspalvį turėtų. Dabar tai, kas mes įpratę pasaulio pabaiga, iš tiesų, žinokit, na, greikiškai nėra pasaulio pabaiga, tai yra amžiaus pabaiga. Tai yra amžiaus pabaiga. Tiksliau būtų versti, nežinau, kaip pasirinks, vat, bet tiksliau būtų, aš per visas dienas iki amžiaus pabaigos, iki šito amžiaus pabaigos, o kai jis baigsis, prasidės nauji amžiai, kiti amžiai. Ir va tuos naujus regi Jonas ir mums persako drauge su Matu. Aš negaliu ramiai kalbėti, žinokit, atleiskit man, mane tai įkvepia. Tai regėna, tai yra tokie turtai, toks įkvėpimas. Kai tu susilieti, aš negaliu ramiai perduoti Dievo žodžio. Negaliu. Ta prasme, galbūt, panašus į Liuterį. Liuteris man suprantamas, jis sako, Dievo žodis, jisai bejausmis negali būti. Jisai užteka, jisai, na, įkvepia, nes ta žinia, jinai tokia revoliucinga. Ir va ta prasme Matas yra tikras revoliucionierius, žiūrėkim, jis visiškas novatorius. Kai jis rašė tai, ką jis rašė, tai buvo perversmas. Tai yra iš tiesų nauja karalystė. Štai darau visą naują. Va tokią moto aš pasirinkčiau, tokį moto Mato evangelijai. Nu va. O dabar mums viską gerai apmastyti, gal prie kavos, padarom pertrauką ir tada mes tęsime gilintis į tą kilmės knygą.